į barą, restoraną. Aparatas, dabar, kad Hebra turėtų dar supratimą, kad alaus aparatas čia dar yra. Va. Taip, čia dar galima pilti, ko nori. Pyva, tu pyva razgyvai. Lempampičkos pradėjo dėkti, nu tai čia iš visų karas. Jau viso, baigės batareikai? Ne, ten lempampičkos dėkti pradėjo, tu žiūrėk. Nu, juk... Kada taip kviečia, neįmanoma negerti. Oi, tu nesakykime. Visko yra. O, pažiūrėkit, žmonės. Kakui lafa. Ten nebedodo, čia dodo. Nebedodo, kitur dodo. Jo, visur dodo. O, tas buvo nebaus paragauti. Nu, paragaujam. Medaus from honey room. O, vakare čia... Vyksta. O čia gyvenimas. Čia vieta nukalbė. Čia yra lofa. Pyva. Pyva. Цветы, а нам мороженое. Thank you.
lauką, nu čia tokia dušna, tai čia kvapai, kad čia štikė lauką man. Ne. Я отсняю, что-то вообще.